Vos po kelių dienų rugsėjo pirmoji. Švietimo, mokslo ir sporto ministras šią savaitę pristatė, kokia bus tvarka mokyklose. Mokinių tėveliai, taip pat mokytojai suskubo piktintis. Jie teigia, kad tvarka nelogiška ir ypatingai netinkama vyresniems mokytojams. Apie viską išsamiau, Daiva Usėnaitė. Vilniaus Taikos progimnazijos mokytojai ruošiasi artėjantiems mokslo metams. Rengia naujas užduotis, aptarė su vadovybe, kaip bus organizuojamas mokymasis. 50 kabinetų turinti mokykla įsigijo daugiau interaktyviųjų lentų ir projektorių. Jeigu bus mokomasi mokyklose, jos leis užtikrinti, kad pamokos būtų nenobodžios. Jeigu vyks nuotolinis mokymasis, išmaniosios lentos irgi bus naudojamos. Ši pasiruošimo mokslo metams savaitė buvo įtempta ir mokytojams, ir mokyklų vadovams. Reikėjo perskaityti daugybę rekomendacijų, kaip organizuoti mokslo metus, kaip saugotis nuo COVID-19 ir kaip organizuoti nuotolinį mokymą. Rekomendacijos, kaip saugotis nuo užsikrėtimo, sukėlė nemažos dalies mokytojų pasipiktinimą. Pagal rekomendacijas turėtų tos klasės mokiniai mokytis vienoje patalpoje. Tai čia tikrai yra iššūkis ir iš esmės jisai nėra įgyvendinamas. Kas juos prižiūrės? Jeigu mokytas dar turės daiktų pasikeisti, dar turės dezinfekuoti, vėdinti. Mokykla turi užtikrinti, kad į mokyklą nepatektų žmonės, kurie turi savizoliuotis. Tai klausimas, iš kur mokykla gali žinoti, kuris žmogus turi izoliuotis, kuris ne. Labai daug girdisi, kad kalbama apie patį mokinį, o ne kalbama apie ugdymo procesų organizatorių, tai mokytoją. Na ir mokytojams galbūt didžiausias tas nerimas, neiškumas ir nežinomybė yra ne tai, kaip mes ten pasiruošim tam ugdymo procesui, nes mes jam jau pradėjom ruoštis ir pakankamai neblogai ruošėmės, bet iš tiesų pirmiausia dėl sveikatos saugumo, tai na, kodėl nebuvo galimybės patikrinti mokytojų sugrįžusių po vasaros atostogų COVID testų, juk centralizuotai galima buvo apvažiuoti visas savivaldybės mokyklas ir tą greitai testą atlikti. Ir būtų labai nukritęs didžiulis rūpestis, nežinomybė, nes mes ir patys jaustume saugiai, kad reiškia, jeigu mus būtų patikrinę. Kitas dalykas, turbūt, kuris mokytojus labai neramina, tai yra sveikatos patikra. Na, tenka susirašyti su kolegomis, kurie užsiregistruoja į poliklinikas ir tenka laukti iki spalio ar net lapkričio mėnesio, tai dirbsim kaip ir met knygutė nepraeita, taip liaudiškai tariant. Sveikatos ministerija pranešė, kad mokytojai ir kiti švietimo įstaigų darbuotojai, jei to pageidaus, galės išsitirti dėl koronaviruso infekcijos. Jiems bus atliekami greitieji serologiniai testai, kurie parodo, ar žmogus buvo užsikrėtęs šiuo virusu. Šie mokslo metai ypatingi tuo, jog mokyklos administracija turės valdyti mokinių srautus, kad vieni su kitais nebendrautų skirtingo amžiaus vaikai. Vilniaus Taikos progimnazijos direktorius Rimgaudas Einoris sako, būtina ieškoti neįprastų sprendimų, juk ir gyvenimo aplinkybės neįprastos. Jo vadovaujama mokykla taikys ilgesnės dienos principą ir taip mažins mokinių srautus. Nuo rugsėjo pirmosios dienos jau pas mus viskas sudėliota, surašyta, mes turim kelis variantus. Rugsėjo mėnesį dirbsime 4 srautais, reiškia, ir prasidės pamokos 8 valandą, pradinukams prasidės 8:30, vyresniesiems moksleiviams prasidės po pietų, reiškia, 12:30 ir dirbsime 2 pamainomis iki 18 valandos, kadangi mokykla yra didelė. Senam, reiškia, Justiniškių mikrorajone turime virš 1000 moksleivių ir neturime kitų alternatyvų ir kitų būdų, kaip ugdymo procesą gerai išdėlioti, kad būtų moksleiviai, kad būtų mokytojai, kurie didelis turtas yra mūsų, būtų saugus. Todėl padarėme, reiškia, ištiesim ugdymo visą procesą nuo ryto iki vakaro ir visą rugsėjo mėnesį žiūrėsime, kaip mums seksis šitie visi dalykai. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, kad apie tai, kaip vyks mokslo metai, pradėta galvoti ir tam ruoštis per vėlai. Iš tikrųjų, matome iššūkių ir vienas iš iššūkių jo buvo tikrai galima palyginti lengvai išvengti, jeigu tai būtų pateikta anksčiau. Dabar atsitiko taip, kad, man atrodo, visi ramiai atostogavo ir mokytojai, ir ministerija. Ir rekomendacijos išėjo likus palyginti nedaug laiko iki mokslo metų pradžios ir dėl to dabar toks didelis subruzdimas ir, tiesą sakant, kaip visada, mažoka laiko pasiruošti. Aš manau, kad
Nerima kelia būtent nerimas, kurį jaučiam visi. Ta nerima jaučia, matyt, labiausiai mokytojai, mokyklų vadovai. Todėl, kad ta situacija visgi irgi yra neįprasta, nors mes turėjome karantiną, turėjom iš tikrųjų įtemptą laikotarpį. Istorijos ir etikos mokytojas Algis Bitautas sako, būtina mokytojus atleisti nuo kaukių dėvėjimo. 7 valandas jas dėvint, vesti pamokas bus labai sunku. Mokytojas svarsto, gal geriau būtų skydeliai. Tos kaukės tikrai nėra jį būtina, kadangi vakar aš specialiai dariau eksperimentą, atėjau, repetavau, kaip iš tiesų bus per mokslo metus. Medicininė kaukė, na, galima su ją dirbti, bet užsidėjus ir ypač mokytam, kurie akiniuočiai yra, va, kaip aš, tai ir akytės rasoja. Vėlgi mokinys turi matyti ir mokytojo kirčiavimą, tartį, puikiai viską girdėti. Na, o, reiškia, išmėginau medžiaginę kaukę, su ją dar blogiau. Svarbu yra, kad būtų mokytojai visi, ir ne tik mokytojai, bet visi darbuotojai aprūpinti tom apsaugos priemonėm ir būtų gerai, kad kaip sakyt, tos priemonės būtų pasižiūrima, kad ne kuo pigiau, bet kad jos būtų tikrai racionalios, geros ir kokybiškos ir tinkamos darbui. Reikės daug dezinfekcinio ir kaukių reikės ir mokiniam ir mokytojam ir reikės, aišku, kad ir servetėlių įvairiausių, tai viskas kainuoja, jeigu tai bus iš mokyklos biudžeto, tai mums tai būtų skaudu tiesiog. Iš tiek, kiek gaunam signalų, tai tokie pasakymai, kad mokytojai patys turės ne tik mokytojai, bet visi darbuotojai apsirūpinti savo lėšomis, nes atseit negautas finansavimas, neturi įsigiję. Tai šiuo atveju mes tikrai reaguosim į visus, nes tai reguliuoja ir darbo kodeksas, tai yra darbdavio atsakomybė. Vaikas gauna tam tikrą pinigų, reiškia, beveik 60 eurų sumą. Ir kadangi mokinių virš 1000 mokosi, mes pakankamą sumą turim, kuris tokius dalykus kaip higienos priemonės, kaip reiškia apsaugos priemonės, kaip mokytojams nupirkti reikalingas netgi mokymomės priemonės visas pas mus. Kiekvienas mokytojas turi savo darbo vietą, mes nekalbam jau seniai, užmiršę esame, kad mokytojai turi patys, reiškia, už savo pinigus ten daugint mokomai, ten kokią medžiagą, mes viską darom nemokamai. Vaikai visas higieninėm visom priemonėm aprūpinti yra. Aš nemanau, kad čia jokių čia problemų. Per paskutinius metus mūsų labai finansavimas labai pagerėjo. Mokytojai vis dar diskutuoja, ar reikėjo mokslo metus pradėti įprastu ar nuotoliniu būdu. Aš irgi nebūčiau toj vietoj šalininkas tokio dalyko, kad pavyzdžiui, jeigu tu esi ten kažkokio tai amžiaus, tai tu gali nedirbti, už tave padirbs jauni. Tai čia yra irgi blogai. Vaiko atžvilgiu tai aš nematau labai didelių čia dramų ir manau, kad jie vienintelio turbūt labiausiai ko bijo, tai vėl būti uždaryti kelis mėnesius namuose, daugelis tą sako. Mokytojai tai, kokią patirtį įgijo pavasarį, tai niekas tos patirties, kaip sakyt, nepamiršo, bet matyt bus ruošiamas ir tai situacijai. Nes yra tikrai visos mokyklos turėjau pasirinkti per vasarą tas jau nuotolinio ugdymo platformas. Aišku, problemų yra, nes iki šiol nėra nei skaitmeninis turinio, to skaitmeninio turinio. Kuomet mes girdim iš valdžios tą tokį kaip ir griežtą grįžimą į kontaktą, tiesiog kartais trūksta galbūt tų tokių alternatyvų. Kodėl negalima mums grįžti palaipsniui, mėginti porą dienų dirbti kontaktiniu būdu, kokias 3 dienas nuotolinių, galbūt kažkokiais rautais ir panašiai, o tiesiog arba. Tiems tokiems pasibandymams, ieškojimams nėra labai daug laiko ir galiausiai nuspręsta, kad visi turi būti mokykloje, tarsi mokykla tai būtų ne ugdymo įstaiga, o kažkokia priežiūros įstaiga, kurie tėvai galėtų saugiai ir palikti savo vaikus. Mokytojų nepasitenkinimas naujomis taisyklėmis iškėlė seną nuoskaudą. Dėl mažų algų. Šiemet nuo rugsėjo jos kils 8%. Priklausomai nuo mokytojo gaunamos algos, tai sudarys nuo 50 iki 100 eurų. Pradinukų mokytojų algos, buvusios pačios mažiausios, kils 30-40%. Pavasarį mokytojai taip labai garsiai nešnekėjo, jie susikaupė, dirbo, atliko savo darbą, negailėjo laiko ir tikrai dirbo daug daugiau, skyrė tam laiko,
negu jam buvo apmokėta. Ir dabar, jeigu toliau bus galvojama ir dar, kaip minėta, priemonės ir visa kita, jeigu finansų reikės patiems mokytoms ieškoti ir savo lėšomis visą šitą gyvendinti, tai tikrai bus bėdų. Kiekvienai mokyklai artimiausių metų teks išspręsti nemažai klausimų. Kaip organizuoti maitinimą, kad nebūtų vaikų grūščių, kaip laikytis atstumo per pertraukas, kaip apsaugoti vyresnius mokytojus, kuriems yra didesnė rizika, užsikrėsti koronavirusu COVID-19.